Ruduo. Lietuviškų veidų. Šalta ir drėgna. Dažnas pradedame kosėti. Šiandien norime pristatyti augalinį preparatą fitabiotiką bronchito simptominiam gydymui, atsikosėjimo lengvinimui. Dr. Vilmar Švabė firma ir Vokietijos homeopatijos sąjunga pristato unikalų augalinį preparatą Umkalor. Kvėpavimo takų gleivinė. Ji dengia mūsų kvėpavimo takus tarsi apsauginis kilimas. Daugybė mažyčių plaukelių nuolat juda ir tarsi konvejeriu pašalina iš nosies orų įkvėptas dulkes, virusus ir bakterijas. Tai tobulai veikiantis natūralus mechanizmas. Tačiau tik sveikame organizme stipri gynybos sistema. Bet koks natūralaus mechanizmo pažeidimas pražutingas. Artėja kelių šimtų tūkstančių virusų pulkai. Greitis iki 150 km per valandą. Virusų taikinys – žmogaus kvėpavimo takai. Tarsi piratai mikroskopiniai virusai puola gleivinę ir tvirtai prisitvirtina prie jos. Šis procesas vadinamas adhezija arba sukibimu. Ir tai tik pradžia. Virusai pažeidžia ląstelės membraną ir įsiskverbia į jos vidų. Toliau vyksta tikra grandininė reakcija. Ląstelės viduje virusai dauginasi. Ląstelės membrana plyšta ir pasklydę po organizmą, nauji virusai puola vis kitas ląsteles. Rezultatas – prasideda gleivinės uždegimas. Plaukelių kilimas pažeistas, žuvo daug ląstelių, sulėtėja gleivių šalinimas. Gleivės kaupėsi. Ir taip susiaurina kvėpavimo takus. Pajuntame, kad vis labiau kutena gerklę. O bakterijoms, kurių kažkiek visada yra mūsų kvėpavimo takų gleivinėje, geresnių sąlygų ir nereikia. Su nedideliu kiekiu bakterijų mūsų organizmas puikiai susidoroja. Tačiau dabar, kaupiantis gleivėms, susidaro puikios sąlygos bakterijoms daugintis. Taip pradinė virusinė infekcija virsta antrinė bakterinė infekcija. Natūralus augalinės kilmės preparatas Umkalor, pagamintas iš pelargonium psidoides šaknų ekstrakto, užkerta kelią minėtai infekcijos eigai. Specialus didelės koncentracijos ekstraktas padengia kvėpavimo takų gleivinę apsauginę plėvelę. Ši plėvelė – lyg veidrodinis parketas, prie kurio virusai negali prisitvirtinti. Taigi jų ataka žlunga pačioje pradžioje. Jei virusai jau spėjo užgrobti dalį gleivinės iki Umkalor vartojimo pradžios, preparatas efektyviai kovoja su esamais pažeidimais ir įjungia kitus gynybos mechanizmus. Umkalor aktyvuoja organizmo apsaugines jėgas. Mobilizuojamos natūralios ląstelės – kileriai, kurios patekusios pro pažeistų kvėpavimo takų gleivinės ląstelių membraną, užmuša ten besidauginančius virusus. Taip, organizmo apsauginių jėgų sistema aktyvuojama, o virusai netenka galimybės daugintis. Umkalor mobilizuoja makrofagų, ląstelių galinčių praryti šimtus bakterijų ir virusų, pristatymą į uždegimo židinį. Makrofagai atpažįsta įsibrovilius, savo čiuptuvais sugriebė juos ir sunaikina. Makrofagai dirba kaip draugiška valymo komanda. Surenka sužalotas ir žuvusias ląsteles. Taigi galiausiai gleivinė vėl tampa švari ir sveika. Taigi, susidūrus su Umkalor, bakterijoms išgyventi labai sunku. Jos negali daugintis tokiomis sąlygomis. Umkalor padidina kvėpavimo takų gleivinės plaukelių judesių dažnį beveik 40%. Gleivių šalinimas pagreitėja, gleivinės paburkimas sumažėja, kvėpavimas pro nosį palengvėja. Pagaliau kvėpavimo takai vėl laisvi. Infekcija nugalėta. Preparatas Umkalor, padengiantis kvėpavimo takų gleivinę apsauginę plėvelę, efektyvus ir tada, kai ūmi infekcija jau nugalėta. Jis neleidžia gleivinės pažeisti naujiems virusams ir bakterijoms. Užkerta kelią ligos pasikartojimui ir lėtiniai ligos eigai. Umkalor labai efektyvus ūminio bronchito simptominiam gydymui, atsikosėjimo lengvinimui. Umkalor nugali tokias ligas greitai ir iš esmės.